Lapas. Prašom susipažinkite. Mensana basket palasportivo arena. Nu pasakai, kai rinktinė atvažiuosi vasarą ar neatvažiuosi? Ar aš? Jo. Nu, po sezoną jausiasi pavargęs, bet manau vis tiek atvažiuosi. A kaip tu? Nu ne, nu kaip aš, kaip visą laiką. Nu, visą laiką, gatov, k trudu, jie baronė. Kaip vakar rungtynės jums praėjo? Neatsimenu, bet atrodo laimėjom 200 taškų. O tai kas ten, ką jis Caskui padarėt? A, biškį į maistą jie pamėgoja per varžybas, o mes Krištofai... išnaudojom tą laiką ir viskas. Nu, ką. O ką Rimukui padarėjai, kad jis taip vakar varė? Ką padariau, ja, fiziškai gerai paruošiau jį. Nu, viskas. Pasakiau, kaip gintis, kaip pult, viską kitą jisai žinojo pats jau. Tai kaip Krištofo patarimai pagelbėjo vakar? Viskas kaip ant delno. Rezultatas kaip ant delno. Gerai, vyrai, dabar jau pradėjo spauda rašyti apie rinktinę. Tai kokie jūsų planai, gal jau aiškus apie rinktinę? Tai, nu, aišku, nu, tai važiuojam ir žaidžiam. Kokie planai gali būti. Svarbiausia, kad sveikatos būtų ir reikalingi būtume rinktinė. O taip, tai, a tai... pasiruošę. Koks rezultatas Lenkijoje tenkintų? Ne mažesnį kaip pirmą vietą. Gal, bet galima ir aukščiau. Galim, aišku. Koks tavo mylimiausias futbolininkas Italijai? Nėra, yra keletą. Sergu už Inter komandą, Milano Inter. Galbūt Kambias. O Krištofai, tavo koks mylimiausias futbolininkas? Makaronė. Jisai žaidžia Sienos komandai. Čia toks virtualus koks nors, ne? Ne, realus. Realus? Realus makaronė, jo. Spagečių valon. Kas dar įdomesnė čia Sienai pas jūs? Viskas įdomu. Matai, kokius kalnai, koks oras gražus. Tai kada naują areną pastatysit? Kiek galima šitoj senoj žaisti? Negreitai, man atrodo. Nustatom po biškį vieną ceglą, kitą ceglą ir nešiojam. Ir... O jum nėra baimės, kad atsiras kokia nors kita sporto šaka Lietuvoj ir taps populiaresnė už krepšinį? Tu bijai? Ai, tu kausi, ar bijau? Tai aišku bijau, tai paskui nebus tokio populiarumo. Ne, iš tikrųjų, tai aišku, gerai, jeigu bus dar keletą konkurentų. Dabar be konkurencijos, tai žinai, neįdomu. O kaip Italijai krepšinis, kuri vat, sporto šaka? 20. Krepšinis, nu, ja. 20 kokia. Nu, o matai, tai kas pirmenybė Italijai? Futbolas? Futbolas, o paskui gal visas šakas vienodo lygio eina ten. Nu, aišku, tinklinis jo populiarus. Dviračiai, motociklų sportas, formulė. Povandeniniai šachmatai irgi vieni iš populiariausių. O tai teko papraktikuoti jau? Taip, taip, be abejo. Ir kaip sekėsi? Nu, laimėjau. Šachai? Šachų ar, ne, ar matas? Bronzinį ar kaip... medalį laimėjau. Bet kaip sakė, kaip lietuvių, tai čia aš jau į istoriją pirmą kartą, vat, kad medalį paimtų. 47, 48. Nu, mano tai galima ne batai vadinti, o lastai. Pas mane, žinai. Galiu ir vandenį gerai jaučiuosiu, ir ant žemės gerai stoviu. Nerealų vat, padaryta specialiai pagal užsakymą. 7 bėgiai. 2 atbuliniai ir 5 į priekį važiuoju.
O ką galite pasakyti apie savo fanus komandos? Turit jų daug, tenkina, galite palyginti su, pavyzdžiui, ten lietuviškų komandų fanais? Nesinorėtų gal lyginti, nes yra kažkaip kitaip. Lietuvius daugiau supranti, kaip jie serga ir ką jie sako. O italų kartais jie ten šaukia, klykia, dainuoja, bet nelabai kartais ir supranti. Lietuvių fanai vis laiką daugiau arčiau širdies, nes iš Lietuvos. Biški serga biški kitaip, jie biški gal daugiau necenzūrinių žodžių ten riekauja, aišku, mes ten nesuprantam, bet jeigu ten, kai kurie žmonės išverčia, tai ten gali ir labai įsižeisti, žinai, tokie būna agresyviai. Kur Europai, jūs kaip pavažinėjat per Eurolygos varžybas, kur Europai dar yra tokių labai rimtų fanų? Čia, aišku, Graikijoje, aš skaitau vieni iš tokių agresyvių. Aišku, Partizanė žaidėm irgi labai ten. Serbijoje. Nu, Izraelį. Ten kaip pernai Panathinaikos eliminavo ją, ne? Jo, būtent. Šiaip, italų irgi agresyvus yra. Sakytume, top 3. Italai, graikai ir serba. Gerai, tai ačiū labai Jums. Tau, sėkmės sieną. Ačiū Jums. Ačiū Jums, kad paėmėt interviu, nes vieną kartą per metus. Nu, mes visi pamiršo. Ką? Šalta, ne? Šalta. Biški, jo, šalta. Nu, gerai, varom. Nu, davai, pašli. Kaip vadinasi šitas patiekalas? Vyči Alenando. Pici Alenando. Nu va, gražių daikčiukų čia pas juos yra. Hey, now. Hi. Hi. You like basketball? Yes. And I'm doing small research about basketball in Italia. How do you think, what... Is it popular basketball in Italian or no? Not so much. Not so much? What is the most popular football. Sport? Football? Yeah. Do you know any basketball player? I don't know. There is one Italian man, he's playing in NBA, but I don't know his name. Okay. Say one more time hi. Hi. Can you... Grepšini. No, is the best. Ok, cool. Grazie. Prego. Nu, kaip tu laikaisi? Kam tau tą nosį krapšto? Niešti labai? O kaip tu vakar varžybos patiko? Sieną CSKA nugalėjo 19 atrodo taškų. Čia tu pribūrėjai ką nors, ar ne? Ne, nu gerai, Krištofas pažino, kad CSKA Hebra mygdomų įpylė biškį. Gerai. Gal nori perduoti linkėjimą Lietuvos krepšinio fanam? Nu ko tu šiandien toks nekalbus? Nu liūdna, suprantu, ir šalta. Įsilėjasi visą, ne? Nu, gerai. Davai. Laikykis. O čia Hebra susirinkus pasitūsint naktimis. Grande, amigo. Kad Lietuvoje krepšinis klestėtų.